lyčių lygybės apdovanojimas. Moterų lyderystės projektas Go Forward. Už moterų lyderystės sėkmingos karjeros, kovos su lyčių stereotipais skatinimą. Iš asmeninio tikėjimo lygybės idėja gimęs projektas 2019 metais augo ir jungė jau daugiau nei 7000 moterų ir merginų. Go Forward įkūrėja Jurga Varanavičius. Go Forward tai pirmiausia yra bendruomenė. Drąsių, aktyvių ir viena kita palaikančių moterų bendruomenė. Man atrodo, čia yra mūsų didžiausia stiprybė. Ir ta bendruomenė kartu mokosi, kartu keičiasi profesionaliomis žiniomis. Taigi mes mokomės, dalyvavome renginiuose. Aš tikiu, kad jeigu yra noras, tai atsiras ir galimybė. Tai jūs tik turėkite norų, svajonių, ateikite pas mus, jungitės, o mes jau tikrai pasistengsime, kad tas galimybių ratas būtų kuo platesnis. Išmokti mamas, kurimo procesą, sukurti savo verslą, ar visą kurį pažiūrėti.